27. video vlogas, man atrodo, jeigu aš neklystu operatoriu. Jo. Iš tikrųjų, kaip tik į temą ir dainą. Ko gero mano bus labiausiai gyvenime jaudinanti diena. Mėgau šiandien kokius 4 valandas. Bet pradedam nuo gerų gal dalykų, apskritai. Nėra ko čia jaudintis. Kaip žinot, Lietuvoje visas 2 savaitės lyja. Bet mano vestuvės, tai reikėjo nupirkti kartu ir orą, tai nupirkau ir orą. Tai ką, praėdam dieną, esame po kirpyklos, važiuojam su operatoriu po pusryčiavot, kad gerai jaustumės visą dieną, nes šiandien, manau, tikrai pavargsime, bet ir ko gero gerai pašvesime. I found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I fell love in you. That's why I love you. Oje, aku spido bas. Gerai, kad jis skirtingi. Go. Neither one of us knew why. We didn't build nothing overnight, cause a love like this takes some time. People swore it off as a phase, said we can't see that. Now from top to bottom, they see that we did that. Yes, it's so true that yes, we've been through it. Yes, but we got back. Yes. See, baby, we've been too strong for too long. Atsivėsinam biškį, nuotaikos geresnės. Kol diena susikaups, aš turiu tikrai prašymą pablokite dar kartą tėveliam ir seneliam. Ant jūsų laikosi pasaulis, jūsų dėka turi tokius jaunus žmonės. O beje, Paulius užsiminė, kad čia susirinko vien sėkmingi žmonės. Įlindus, apie tai be jokios abejonės šiek tiek vėliau, įlindus į jo Facebook'o profilį, radau vieną tokį labai intriguojantį sakinį. Tik 5% žemės populiacijos turi tokius draugus, kaip aš, parašė jis.
Kita vertus, Diana, kaip suprantu, šiek tiek jaudinasi, žvilgtelėjau ir jūsų Facebook'o profilį, jūs parašėt labai paprastai ir aiškiai, myliu tave, Pauliau Aršauskai. Ačiū jums labai, gerai. Kita vertus, pažiūrėkit, kaip jie gražiai atrodo ir kadangi šių tą teisiu, jūs nepykit, bet jūs, jūsų kuklių ir mažų tikrai nepavadinsiu. You know it gets me. Daro skulptūras iš šokolado, iš smėlio ir dar daug, daug ką. Tai yra profesionalas, turintis net 10, man atrodo, net ir dar daugiau metų patirtį. Puikiai jisai atlieka savo darbą, kurį jums netrukus pademonstruos. Ir sukuria nepaprastą, nuostabią atmosferą. Ir atkreipkite dėmesį, kaip tėtis viską. Lukai, skolingas man pirštus. Ką gerbiamau į publiką? Sveiki, sveiki. Kad rankos nesušaltų, būtinai paimkite servetėles. Bus patogiau laikyti. Pasiruošę, tai surink vienas, pesim, trys, fotografai, nebijo, trys, du, vienas, meta! Oh yeah! What we give. Ceremonija. Aš jį, viskas aišku, supratau, kieno humoro jausmas iš jūsų yra geresnis. Aš, neprašausite, viskas gerai. Na, čia žinot, kaip žurnalistai, du klausimai apie nieką, vienas esminis. Kuris iš jūsų yra daugiau prisidirbęs? O, jūs šiaip supratom. Kuris pirmas ėmėsi iniciatyvos susipažinti? Jis, ji. Gera pažintis, klausykit. Kuris labiau norėjo vestuvių? Abūkia. Oi, klausykit, koks,
Kokia švelni diktatūra, kiolka bus, sakiau. Dabar vaikai nesupras, o suaugusieji supras, kuris pirmas pasiūlo tai. Ne, nežiūrim, nežiūrim. Kuris pirmas pasiūlo tai? Nežiūrim. Ai, nu tada jis, jau. Pabandysiu kitaip. Kuris iš jūsų yra, bet nežiūrėkite į kitą, aistringesnis. Kuris bus griežtasis tėtis, tėvelis? Tėvelis. Kuris griežtesnis tėvelis? Jeigu mergaitė aš. Oi, tu žiūrėkit, žiūri mane. Į daugia vaiką, aš, oi, tu supratau, kuris šią nakt pirmas užmigs. Bet klausykit, kaip jūs derat? Ką mylit labiau už viską pasaulyje? Ir jis dar galvoja, rupižiokas, ačiū jums, viskas, aš tik tiek norėjau jūs pagamantinėti. Čia bus sceniniai pseudonimai. Koks jūsų sceninis pseudonimas? Garbanius. Garbanius, ačiū. Jūsų? Keturi. Nežinau, ką vartojant, bet tai veikia. Jūs? Rokas. Rokas, profesorius Rokas. Taigi, pirmasis pradės keturi. Būt kaip keista toks. Festivalį Žolė 2017. Keturi Garbanius. Labai gerai. Go, baby! Jūsų ovacijos garsiau. Jis tenkėsi dėl jūsų. Oh, wow. Dar 15 sekundžių. Jūs tai išrinktieji, kurie sužavės publiką. Garsiau! Nuo jūsų priklauso, ar būsite Mr. Stabdys, ar ponas rock'n'rollas. Pasiruošęs? Specialiai jums parinkome Nelės Paltininės dainą. Jokauju. 3, 2, 1, rokas! Jūsų vaizventai, Rokas! Važiuojam! Aš suprantu, tai bus erotinis, vokalinis, instrumentinis pasirodymas. Jūsų vaizventai, Misteris 4! Jūsų vaizventai, Rokui! Ir jūsų aplodismentai, Mister Garbanius! Jis ir nugalėjo! Nepriklausomai. Ar jūs gerai jaučiatės? Gerai. Gerai, mes dar pasimokinsime. Taip, po truputį mes... We both know I'm not what you need. And I will always love you. Septinto mėnesio, septintą dieną, suskaičiuot nuo 7 iki 1. Ir tada paskelbsime pradžią žvaigždėtame danguje, kad išvystume spektaklį. Pasiruošę? Visi kartu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Startuojam! Наверное, был не прав я. Наверное, делал больно. Обида за обидой, за это все прости, но, пожалуйста, довольна. Я буду самым, поверь мне, прошу, и лучше стану, чем был, я не вру. Ты заполняешь мою пустоту, я за тобой в небеса и ко дну. Я в тебе нашел абсолютно все, все, что надо мне. Чуть-чуть еще. Вот моя спина. Вот.
причем. Это все твое, абсолютно все. Ты уезжаешь сегодня, улетаешь опять. Я не подам виду, что больно. Я тебя буду ждать. Как за мной ты скучаешь, продолжай мне писать. Ты все и так